Nu, kai sakant, sveiki visi eilinį sykį. Trumpas video dėl privatizacijos, kai toks veikėjas kaip Valdas Adamkus atvyko iš Amerikos ir 98 metais, patapęs vasario 26 dieną, patapęs Lietuvos Respublikos prezidentu, pradėjo užbaiginėti jau seniai nuo 90, o gal 89 metų pradėto privatizavimo ir užgrobimo visų žmonių, dokumentų ir viso kito. Taip kad plačiau jums gali papasakot, gerai jums žinomas Anatolijus. Prašom, Anatolijau, tavo žodis. Nu ką, tai Gediminai, pradėkim nuo to, tai parodyk žmonėm dar kartą iš naujo tą LTSR būtų kodeksą, kuris galiojo nuo 82 metų. Parodyk taip, kad jis galiavo nuo 82 metų. Čia jau buvo pradėta ruošti šitą operaciją užgrobimo ir apgaulės tarybinių žmonių. Būtent per šitą kodeksą, per šitą tuoj paaiškinsiu kaip. Rodai? Jo, rodau. Nu, vat. Parodyk, kad jis nebegalioja nuo 98 Liepos 1. Rodau. Rodai, ne? Jo. O tai reiškia, kad jis galiavo dar nuo taip vadinamos nepriklausomybės šou akto 8 metus, tol kol buvo iš tarybinių piliečių atimtas visas turtas, perimtas visas jų turtas, perimtas. To vadinami tos būtų, kurie tarybiniai piliečiai turėjo gavę pagal orderius. Jo. Ir dabar žiūrėk, pradėsim mes dabar nuo ko? Pradėsim nuo to, kad tu parodysi dabar tą straipsnį, 153 straipsnį šito kodekso. Jo, rodo, baigiamieji nuostatai. Jo, būtent 153 straipsnis, o dabar pradėsiu nuo šito straipsnio, biškį trumpai paaiškinsiu, kad žmonės suprastų. O žiūrėkit, aiškiai parašyta, kad sutinkamai su TSR ir sąjunginių respublikų, tai reiškia ir LTSR, būtų įstatymų pagrindais į užsienį nusiųsti dirbti piliečiai aprūpinami gyvenamosiomis patalpomis. Dabar patys pamastykit, kodeksas galioja iki 98 metų. Katros piliečius Lietuvos, taip vadinkim piliečius, siuntė į užsienį su apgyvendinimu. Tai o čia ir yra visas raktas, kad kada išpradėjo išdavinėti pasus pagal, parodė Gediminai, pagal tą instrukciją. Jo, pagal 3 priedą. Jo, pagal tą instrukciją, kai pradėjo išdavinėti pasus, vėlgi grįžtam prie to 3 priedo. Žiūrėkit, kaip padarė. Jūs ateinat, atnešat tarybinį pasą, automatiškai jie jau būna prisiderinę jūsų ir gimimo liudijimo duomenis, jūs atiduodat tarybinį pasą, tarybinį gimimo liudijimo duomenis atiduodat, jums išduoda, vot pagal 3 šitą, rodyk mano tą pavyzdį. Jo, o jums? Jums išduoda pagal šitą prašymą, čia migrantų atvykimo kortelė, reiškia, išduoda vadinamo tą piliečio pasą Lietuvos. Bet ten Lietuvos piliečio nerasta, nuotrauka įklijuota ant įmonės, kurią jie sukūrė. Ten yra, kur Gediminas aiškino, ant paso viršelio buvo užklijuota nuotrauka neteisėtai ir ant įmonės, o per asmens kodą jie užgrobė jūsų pilietį. Ir dabar žiūrėkit, kas gaunasi. Jūsų piliečiai tarybiniai tie pasai iškeliauja, ant kurių yra apiforminta jūsų būtai ir nuosavybė. Būtent. Iškeliauja kažkur į užsienį, kažkas pasiėmė, atsirado ant tų pasų globėjai, kur jie juos užstatė, ar kur pardavė, nėra žinių dabar pakolkas. Bet faktiškai, kad į tuos pačius būtus, kur jūs ir gyvenot, atvažiavo iš Amerikos kažkokia tai įmonė, už kurią jūs atsakingi, tai vadinami fiziniai asmenys. Matot, iš piliečių pasikeitė į fizinius asmenys. Tai yra, kada jie užstatė valstybę, atidavė kažkam į patikėtą valdymą, automatiškai atsirado vietoj piliečių fiziniai asmenys, nes valstybė sudaro piliečiai. Tai jie surinko piliečius ir paliko tik tais
tos vadinkim fizinius asmenis. Tos įmonės įkūrė, su tom įmonėm pagal jūsų tas turėtus duomenis, tik jūsų nuotrauką įklijavo ir sutapatino. Ir jūs likot atsakingi. Ir dabar žiūrėkit, kol gaunasi fintas. Jūs gyvenat savo būtę gyvenat, tarybiniai piliečiai, čia jūsų nuosavybė, jie viską paima, orderį, paima pasą, viskas atima iš jūsų apgaulės būdu ir apgyvendina jūs jau kaip iš Amerikos atvykusius kažkokius nežinomus asmenis, kurie čia atlieka kažkokią komercinę veiklą, verčiasi. Ir todėl priversti mokėti už visus komunalinius, kaip tarybinis pilietis nemokėjo komunalinių mokesčių. Vot ir viskas. Ir 30 metų, o tokie Durilavo varo, milijardus išpompavo, jums nepriklausė iš vis mokėti už komunalinės paslaugos. Iš vis, kaip tarybiniams piliečiams jūs nepriklausė mokėti. Ir visa ta privatizacijos mėšlas, kurie čia tipo davė kažkokias knygutės, čia yra viskas mėšlas, jie duomenys tik užgrobė ir įvykdė genocido aktą prieš tarybinius piliečius. Todėl, kad nebuvo įmanoma tarybinių piliečių liesti iš visų duomenų. Jie nebuvo ne jokiais fiziniais asmenim. Jie naglai padarė. Atėmė piliečių dokumentus ir pervedė jūs į negyvų. Dar kartą pabrėžiu, tarybiniai dokumentai buvo juridiškai gyvi. Tarybiniai dokumentai, pasas ir gimimo liudijimas yra vertingi. Vertingiausi popieriai. Patys vertingiausi popieriai. Lietuviški tie vadinami pasai, tai bevertės, klastuotės, kartono gabaliukas, neturintis jokios vertės. O jie būtent atėmė vertingus dokumentus, kurie turi vertę ir turtą. Ir teisės kartu su jom jūs praradus, nes jūs atskyrė nuo tarybinių duomenų iš viso. Ir sutapatino su kažkokiom įmonėm, tom individualiom įmonėm. O čia ir yra visas apgaulės būdas. O kaip jie tai padarė, o žiūrėkit, parodyk 9 tą. Va žiūrėkit, pildom, ateinat, jūs užpildot kaip pilietis. Parašyta ten pavardė, vardas ir tipo gyvenamoji vieta. O piliečiai turėjo gyvenamąją vietą. 9 eilutė, o parodyk. Jo, rodo. Klaipėda, Simonaitytės ten 8:1. Kada jūs užpildydavot, slapta nusikaltėliai, po to, kai jūs jau pasimdavot tą pasą, jie įrašydavo o tokį nesuprantamą kodą, o parodyk. Nu, tas 21.03.10, kur pastovėjai. Jo, o tas, ten kodas, 01, ten 31, koks ten yra, nežinau. 21.03.10. Jo, o šitą kodą įrašė. Šitas kodas dubliuoja šitą Simonaitytės gatvės ir namo pavadinimą. Ką tai reiškia? Pilietis gyvena su autizmu, yra pririštas ant žemės pagal kontinentinę teisę. O taip, kaip jie valstybė užstatė šitą žemę, automatiškai jūs pagal 153 straipsnį tą būtų kodeksą iškeldino tipo į užsienį. Jūs išvažiavot, o gyventi jūs jau čia, kaip sakiau, atvažiavot kaip fiziniai asmenys, bet užregistruoti esat jau virtualiam adrese. Irgi tokis pats adresas, tik visas didžiosiomis raidėmis. Ir automatiškai jūs nesusigaudydami. Kodėl kom čia skiriasi ta Simonaitytės, kur rašosi mažuosiamis raidėmis, kur buvo tie tarybiniai adresai ant vieno indekso, o jie tik indeksą pakeitė, o gatvės pavadinimo paliko. Nu čia, jūs mokat... Galiu pertraukti. Kad aiškiau žmonėm būtų, kad, ta prasme, tarybiniais laikais buvo 6 skaitmenis, ta prasme, adreso indeksas, pašto indeksas. Nu taip. O dabar po 91 pasikeitė ir patapo 5 skaitmenis. Ir gaunasi, kad juridiškai yra 2 adresai, faktiškas, jūs gyvenate tam pačiam name, fiziškai, faktiškai. Bet ant popieriaus, matot, yra 2 adresai. Ir jie skiriasi. Bet tam, kad jūs neatskirtų, va tai yra... Matot, užrašyti tokie kodai, kad niekas nesuprastų. Tai esmė yra tokia, piliečiai, jūsų, tie dokumentai, piliečiai, būtent iškeliavo, juos užstatė, kažkas gauna pelną ant šitų duomenų, ant jūsų tarybinių piliečių, o jūs įsikraustė, tai yra savo paties būtė, su kitais jau dokumentais, o jūsų tie dokumentai reiškia individuali įmonė, ir tik jūsų veidas įklijuotas, be duomenų. Be duomenų. Ten ne jūsų, ne pavardė, nei vardas. Ten yra individuali įmonė. Jie gudriai susukčiavo, kad jūs nesuprastumėt. Jūsų individualią įmonę pavadino tą pagal buvusią tarybinę pavardę ir vardą. Ir viskas. Ir šitos apgaulės būdų 30 metų.
meldžia jūs už visokius mokesčius, kurių jūs iš vis neprivalot mokėti. Nes jūsų dokumentai atimti nusikalstamų būdų, ko jie neturi pateisinamųjų dokumentų. O tas prašymas yra suklastotas, pasižadėjimai yra suklastoti, viskas yra suklastota. Viskas. Čia buvo antiek paruošta tas visas planas užgrobimo tarptautinio lygio. Čia Amerika įsijungė visą, čia Anglija, čia visą. Jie dėl ko taip grasiai darė, kad jie žinojo, kad jie tipo užsigrobs visą laiką bus valdžioje ir niekada jau daugiau jūs nebetgausi teisių ir jūs nebenuteisit už šitą genocido aktą. Nu mes galim, ar galiu dar vieną sykį pasikartoti, šiek tiek pertrauksiu, kad būtent per tą I766, kur jeigu Google'ai susivedė žmogus, bet kuris gali tiesiog elementariai susirasti tą Amerikos įdarbinimo agentūrą, ta prasme, išmeta. Taip. Ir tam parodysi dar papildomai, paskui ant galo, kai aš baigsiu, kad būtent tuos pasus, kur jūs gavot, jau tu rodai ten, kur 32 puslapį ir nuotrauka, kad jūsų nuotrauka buvo įklijuota ne pate, o ant viršeliaus, ką paliko dar vieną nusikaltimą jie padarė, nes patas buvo negaliojantis. Ir jie žinojo, tai už tai įklijavo ant viršelio, o pase įrašė tik asmens kodą ir per tą asmens kodą užgrobė jūsų piliečių, tas vadinkim, duomenys ir tas sąskaitas, kur priklausė ir viskas. Ir dabar, kada ant to piliečių duomenų ateina iš bankų pinigai, aprūpinimas ir visi tie būtai, kur turėjo tarybiniais laikais, viskas yra apmokėta, jie gauna tos pinigus. O jie pasiima, o jūs antrą kartą užmokat, viskas, jūs antrą kartą užmokat. O tokia prasuko varkė, tada nepriklausomybė. Tarybinio piliečio duomenės, būtent kur yra 16 pažymoj nurodyti, pavardė, vardas ir tėvo vardas. Jo, jie savo pasiliko tuos pasus. Būtent, jie pasitvarkė pagal tarybinį pilietį ir jiems nereikia mokėti nei komunalinių, nieko. Jie liko sausumoj. Viskas. O jūs kaip migrantus perkelė, viskas, į tą vadinamą ant šelfą, ten kur užregistravo. Ir ten yra tas visas virtualus pasaulis. Ir jie per tą virtualų adresą, antrą, tą sukurtą pagal kodus 9 eilutėj, matei? Ta Simonaitytės, tą kur dubliuoja. Jo. Didžiosiamis. Per šitą adresą išveda visus pinigus. Jie šitą adresą užregistravo per tarptautinį pašto, tą vadinkim, tą Sąjunga. Tarptautinė pašto. Jo, Sąjunga. Jie ten užregistravo šitą, vadinkim, orinį adresą. Ir viskas. Ir per tą adresą išvedinėja iš valstybės pinigus. Į tos offshorus, į visokius, nes ten tie bankai, kur yra. Anatolija, ar galiu pertraukti? Ta prasme, trumpam, čia, kad bankai dar ten kažkas. Tie kodai, ta prasme, kad žmonėm galbūt, kad aiškiau būtų, kaip jie buvo sugeneruoti, tai šį čia pagal tą, kur mes anksčiau jau esam kalbėję, būtent pagal 23 priedą ten tą vidaus Misiukonio įsakymą, ne? Kad buvo tenais tie policijos komitetai. Ne, ten indeksai buvo slapta tie kodai buvo, kur užrašyti ten pagal tą. Jo, kad buvo vienokia, paskui patapo kitokia. Jo, bet čia aš ne apie tą kalbą, aš dabar noriu pasakyti, kad tie bankai, kur buvo tie privatizacinės tos sąskaitos, žmonės gali pasidomėti, nueiti paklausti, kad jie išduotų visą informaciją apie privatizaciją, paimtų privatizacinės sąskaitas, pareikalautų, kas turi nuo tų sąskaitų kortelės, supranti? Aha. Viskas, kad duotų išrašus nuo privatizacinės sąskaitos, kad duotų išrašus. Kokie pinigų sumos ten ėjo. Šitą turi žmonės eiti reikalauti, kitaip nieko nebus. Kada jiems duos atsisakymą, o jie negali nieko duoti, nes visi dokumentai, visi archyvai, ypač Zaksas, yra užgrobti duomenys. Supranti, įvykdytas genocidas, pasaulinio masto šitą, nusikaltimas, jie viską slėps, matei, neduoda jokių pateisinamųjų dokumentų, slepia visą informaciją, nes yra užgrobta. Todėl, kada gauni žmogus tą atsisakymą, turi iškart žinoti, kad tau teks kreiptis tik į tarptautinės, vienintelis šansas. Tik į tarptautinės, teisminės, bankinės, visokios finansinės organizacijos, Šveicarijoje, ten Amerikoje, kitaip nieko neiškelsi. Nes jie čia pasitvarkė tas autorinės gretutinės teisės, reikia važiuoti į Šveicariją ir įrodinėti, kad viskas yra suklastota, kad nusikaltėliai įvykdė genocido aktą, užgrobė 30 metų meldžia žmonės, genocidina toliau sėkmingai, ta korporacija. Supranti, čia parodyk žmonėm dar kartą šitą 153 ir dėl ko jis ir galioja iki 98, kol visus būtus perėmė. Kol visus būtų šeimininkus pervedė, bet užgrobė jų užgrobė
orderius užgrabė pasus ir pradėjo terrorizuoti, blėt, su mokesčiai. Na. Bet tai, dar kartą sakau, buvo iš anksto paruošta. Būtent iš anksto jau čia tarybiniais laikais, jau kada prasidėjo ta išdavystė, ten jau nuo 77 eina, čia viskas tęsiasi, čia yra viena banda, atsimink. Čia ne taip paprasta. Bet aš tik norėjau parodyti patį principą, kada jau 92 tai yra išdavinėjo pasus, čia jau buvo galutinis taškas, kada jau tave perkelė oficialiai imigrantą ir atėmė iš tavęs teisės, viskas. Parodyk 12 eilutę, jeigu tu pasirašėjai ten tą, vadinkim, tavo išrašytą vekselį, parašytą gavau viskas, nuo tos minutės, kai tu dėdavai ten parašą, jau tu tipo praradai teisės, viskas, atsisveikinai su savo piliečiu. Ir tie, kad žmonės save vadina piliečiais, jie paprasčiausiai nesupranta, kad jie nebeturi jokių piliečių. Ir dabar supranti dar vienas faktas. Bet čia jau dabar mes atskirų padarysim, parodysim, kaip yra su tuo piliečiu ir kaip jie dar mausto su tuo kvadratu, bet iš kitos pusės parodysim sekantį filmuką. Viskas, Gediminai, dabar jeigu dar kažką nori ten dadėti, dadėk, aš tai jau principą išaiškinau, tai tiek kol kas. Ne, nieko papildymų neturėsiu, tai kai sakant, viską esam jau prieš pusę metų, prieš metus išdėstę, kai sakant, žmonės gali pasigūglinti, pasižiūrėti tikrai. Jo, gali dabar pažiūrėti, žmonės turi suprasti, kas yra kontinentinė teisė, tarybiniai žmonės nebuvo, tarybiniai piliečiai nebuvo jokioj privačioj teisė, juos įtraukė į privačią teisę per tą prašymą. Tas prašymas iš karto patenki po privačią teisę, automatiškai privačioj teisėj su tais dokumentais tu negali apsiginti savo teisių, viskas, tu tampi korporacijos be teisės narys ir ta korporacija su tavim daro beleką, viskas. Gerai, davai, Gediminai, tada aš jau išeinu, pastatysim kitą vėliau. Gerai. Davai. Iki.